כן? עכשיו, יוצא סנבו, זה כתושקים את זה. יוצא סנבו. אותי תות טסטה ביסה? תשבו קצנות את זה. אה. ירגן? Sveiki, na, su jumis ir vėl nauja Rimram kanalo nauja laida, na, nuogas klausimas aštriai, kuri kalba atspindi realijas politinių batalijų ir visokių, na, nenumatytų politinių vėjų ir šiandien mes kiek neįprastai, nes, na, laida visada savo studijoje kalbina pačius žymiausius, aktualiausius, objektyviausius politikus, valdžia ir, na, dažnai pas mus būna laidoje ir politikai, politikos apžvalgininkai ir, na, tikrai ir ekspertai, ir teisininkai, mokslininkai, na, visokio žmonių ir, na, šiandien mes mūsų gausėjančiai auditorijų žiūrovams, na, norime tokį jau pateikti kaip ir jau siurprizą, dovaną ir šoką, kad mūsų laidoje vieši studija naujoj jau yra ta jau viena iš Lietuvos žymiausių nuomonių formuotojų, kuri, na, neslėpkim ir galimai turi jau daugia tūkstantinių patiktukų visą, na, ir jeigu ir jau ir barbarizmais, tai jau tikrai galima influencerį Rimantę Komandžiau. Sveiki. Sveiki. Na ir kadangi laida iš tikrųjų, na, galimai tikrai tokia aštriais opusais ir diskursais mes visada kaip ir diskutuojame, visada linkime nesegreguoti žmonių, visada išklausyti nuomonę, visada, nors ta nuomonė kartais ir klaidinga, ir mokslų neparemta, na, bet, na, yra ir tokių žmonių, bet vis tiek mes turime išklausyti, išgirsti gal būt juos nukreipti, na, nes jau niekas negali tikrai iš tų jau mokslų be pasitinkinčių ir tikinčių žmonių negali pasakyti, kad, na, mes ar neobjektyvus, ar dažnai girdim klijuojamą etiketę, kad ir papirkti, ir kitaip dar visai, na, negražiai vadinami, kad čia jau negalėčiau man liežuvis ir gal ir palūštų sakyti tokias frazes, na, bet žinome Hipokrato ir priesaką, jis irgi pats pasakė, kad yra ta paslaptis tarp, sakykime, na, paciento ir gydytojo ar šeimos, na, tikrai gydo šeimos visas, ir gydytojo ir šeimos, na, kaip ir paslaptis, ir nebūtina ir konstitucija irgi tam neprieštarautų pasakyti, kad jų tarpusavio yra ta apie medicinos duomenis, na, bet kadangi, na, laida aštriais klausimais pasisako ir žymi ir skamba, tai, na, jau tada jau norėtųsi sužinoti nuomonės formuotojos, ar jau tikrai jau atsakinga ir ar esate pasiskiepijusi, na. Na, taip, aš esu atsakinga pilietė, aš esu full vaccinated and full educated. Ir kai tik atsirado galimybė po pensininkų, daktarų ir kitų rizikos grupių, aš iš karto nuėjau pasiskiepyti ir neaišku, kad ne dėl savęs, dėl visų. Lygiai taip pat antrą skiepą aš susivariau dėl lovų, o trečio aš labai laukiu, to pastiprinančiojo, jis būtų skirtas irgi lovoms, nes žmonės, taigi tų lovų yra tik 300, lovų tai nepadaugės, kad kaip jūs negalite to suprasti, come on, tai šiek tas pats, kas važiuoti neprisisekus diržo, ar ne, tu neatsakingas, tada tu nesaugai nei savęs, nei kitų, tai pasaugokim kitus. Na, iš tikrųjų, tai tie atsakingi ir, na, jau pasitikintis mokslų tikrai, jie žino, kad čia jau netremama į argumentą ir jau faktą, jau tikrai, jau kaip sakyti, net ir, na, tikrai jau nedrįstų net koks ir jau teisininkas koks nors duoti kokį nors atvirkštinę. Na, ir o jeigu tarkim, kalbėkime apie tuos žmonės, kurie, na, netiki ir tuo mokslu ir renkasi ir tikrai piktais veidais, ta maža tūkstantinė, ta minė,
kuri, na, iš tikrųjų bando kažkaip tai oponuoti, sakyti, kad čia yra kažkokios tai sąmokslo teorijos, kad čia visi susimokė, kad čia iš tikrųjų čia. Bet, na, va tie piktieji veidų šeimininkai, tikrai mūsų žiniasklaidos atstovai ir tikrai, na, ir fotografai, ir matėme tikrai, va, mūsų visų ir kolegų, kad ten, na, tikrai to šviesaus veido, tikrai tu nepamatysi, minėjo, yra pikti veidai, piktų išraiškų veidai, jie ir akmenim gali išvystelt, na, suprantat, bet jie kaip ir sako, kad, na, kažkokio tai dialogo nori turėti su valdžia, su jais yra nekalbama, negirdima jų nuomonė, nors, na, jūs niekas nevaro, jūs laukiami mūsų Vilniuje, na, ir tikrai jums tikrai yra pasakomas tas žodis, na, bet jeigu jūsų nuomonė, ar reikėtų valdžiai ir, na, mums, tiems, kurie jau mokslų pasitiki protingiems, normaliems žmonėms, ar reikėtų kažkokį tai vystyti tą jau dialogo formą? Žinot, man tai labai priminė vieną tokią protingą istoriją, kai atbėga staiga asilas pas tigrą ir sako, hei, hei, žiūrėk, dangus yra, žolė yra mėlyna, tigras sako, tu ką, išprotėjai, taigi žolė, taigi yra žalia. Asilas sako, ne, mėlyna užsispyręs, kaip asilas kartu. Ir tada jiedu naina pas liūtą karalių ten ir pas tą liūtą karalių jau asilas ir baubė, žinai, kad žolė yra mėlyna, tigras tik gūžčiojo pečiais, na ir liūtas sako, gerai, mėlyna. Asilas apsidžiaugė, sako, taip, tai aš taip ir sakiau, bet tada tu turi nubausti tą tigrą, kodėl jisai su manim ginčijosi, kodėl kalbėjo tokias nesąmonės. Na, ir tada liūtas sako, gerai, aš baudžiu tigrą, jisai mėnesį ir pusantro nekalbės. Na, ir tada asilas patenkintas, jisai ten linksmai nušokuoja, bešvilpaudamas, jo, o tigras lieka toks šiek tiek ir pasimetęs ir jis klausė to liūto karaliaus, sako, liūtė karaliau, o tai kas atsitiko, kodėl tu tai pasakyti, taigi žalia yra žalia, sako, aišku, durniau, kad žalia, bet tai kodėl tu mane nubaudė ir mėnesių pusantram, tu nutraukiai mano pomėgį pakalbėti, sako, o todėl, kad nereikia ginčytis su kvailiais, lau. Bet žinai, kas man juokingiausia, tai iš viso buvo, kad reiškia, tie piktieji žmonės, tai jie iš karto pradėjo, nesuprato tas istorijos, supranti, ir jie pradėjo pritimpinėti, kad tas tigras tai jie atseit, supranti, lau. Na, va, tai dar kartą. Ai, kaip prisiekė, nu. Dar kartą tai patvirtina, kad, na, tie, kurie paklaidinti to jau netikro mokslo ir netiki mokslų, na, tai tada va tokie konfuzai ir gaunasi. Na, bet dabar, kaip tik jau, jeigu kalbant apie mokslinius tuos jau faktus, tai, na, kviečiame stebėti mūsų naują RIMRAM kanalą ir, na, dabar startuoja nauja analogų neturinti laida, netgi toks internetinis žaidimas, kuriame ne taip kaip kituose, na, ir televiziniuose, ir internetiniuose žaidimuose, kur papokštavimai, pajokavimai, čia bus grinai mokslinis, na, jau toks suformuotas mokslo ir patikimo mokslo žaidimas, kuriame, na, jūs išgirsite tikrai įdomių, patikrintų, tikrų iš interneto sakomų faktų, tai dėmesio pažiūrėkite anonsą. Sėkmės, na, žaidimui. Na, o dabar, gerbiama nuomonių formuotoja, norėtumėm jūsų dar paklausti dabar, na, susikūrė tas jau toks institutas, prieštaringai vertinamas ir ekspertų, ir, na, tikrai, ir politikai skepsio vis. Na, o kokia jūsų nuomonė būtų, nes ten nors yra ir teisininkų, ir medikų, ir ten galbūt ir tokių, iki tokios nuomonės, tos jau mokslo neparemtos galimai, na, ir kaip jūs vertintumėte va tokią iniciatyvą
žmonių. Nu, mes tai galvojame, kad iš viso, kada teisininkai pradeda kalbėti apie mediciną, o medikai spręs teisinius klausimus, tai čia kažkokie iš viso yra nesąmonė. O tas, kur nu, dabar labai populiarus, gražus, kur kalba nesurištus dalykus, vien tik norėdama savo politinių taškų prisirinkti, tai mes taip manome, taip iš tikrųjų. Ir iš viso aš toj konferencijoje nemačiau nei vieno normalaus mokslininko. Nu, man taip sakė. Ir aš kaip nuomonių formuotoja, tai vat ir formuoju nuomonę tą reikalingą, nu, kaip sakė. Taip, na, jau kadangi jau laikas bėga į pabaigą ir, na, mūsų laida šiandien kaip niekad, kaip ugnis, ta prometėjas nešė, ugnis dega, tai, na, gal pabaigai tada dar norėčiau paklausti, o pati, vat, na, ką galėtumėt, kaip jūsų nuomonės, taigi vis tiek jau tos formuotos nuomonės, kaip jau ir klauso, gal galėtumėt, na, parekomenduoti kokią jau ir mokslo knygą, na, kokią, ar skaitot gal įdomu būtų? O taip, taip, pas mane prie lovos tai priklarauta labai jau daug tos mokslinės literatūros, tai aš vis pavartau, ten tu ilgai negali užsiskaityti naktį tą mokslinę literatūrą, bet vis pasikraunu aš tų mokslinių žinių. Taip, tai tada, na, mūsų jau žiūrovam galbūt ir įdomu, gal kokių autorių, koks pamėgtas, ką jau mėgstate, jau ką nu, na, ir paskaityti. Bet mes nelabai derinom tą klausimą. Taip, taip, turiu. Turiu, mano mėgstamiausias yra mokslininkas Marie Curie. Taip, jis ten tikrai labai, labai įdomiai rašo. Na, tada mums labai dėkingi, na, kad atėjote ir aplankėte mūsų laidą, na, gal būt vis tiek, kaip jau politikos, na, klausimais jūs jau ir dažnai ir aštriau pasisako, tai jau galima kaip ir sakyti, kaip ir politikos ekspertė, ir man tėvį kogandžiau, tai dėkojame labai, na, ir laukiame netrukus laidoje pasirodys, na, jau kiek ir oponuoja. Diskursuojantį pusę, tai mūsų studijoje čia viešės, na, ta jau tokia žymi filosofija, na, ir paklausysime, kokiegi būtų kontrargumentai šią jau mus vienijančią žiniasklaidą temą. Iki kitų kartų, malonu.